Virtualioji valanda. Taigi mes grįžtam į studiją ir tęsiam aktualią valandą. Vienas garsiausių Lietuvos verslininkų Ilja Laursas investavo į daiktų dalijimosi projektą. Kas tai per projektas ir ką čia siekia Ilja padaryti, mes netrukus išsiaiškinsim. Ilja Lars mūsų studijoje, sveiki. Sveiki, gyvi. Ir jo kolega, verslo partneris, turbūt taip reikėtų pristatyti, Paulius. Sveiki, Pauliau. Labai diena. Klausytojai, kurie norėtų prie kompanijos mūsų prisijungti, studijos telefonas 24, telefono numeris tiksliau, 2431431. Vakar paskelbta žinutė, kad jūs investavot su partneriais į dalymosi platformą, kurioje žmonės galės keistis daiktais už tam tikrą mokestį, daiktais, kurių jiems nereikia, daiktais... Arba reikia, taip, trumpam laikui galbūt kažkam ko nors reikia, ko nereiktų pirkt naujo. Ilja, jūs einate prieš tradicinę ekonomiką, jūs naikinat tradicinę ekonomiką, nes greunate vartojimą. Vartojimas tampa daug efektyvesniu, nes iš tikrųjų tiesa yra labai paprasta tame, kad didžioji dauguma daiktų, kuriuos mes turime, mes nenaudojame arba naudojame labai mažą dalį, bet iš tikrųjų gal leisiu Pauliui kaip idėjos autoriui. Bet visa ekonomika jau pastatyta ant pirkimo, kuo daugiau suvartok, daugiau nupirk, tada viskas auga. Taip. Jūs tam prieštaraujat. Aplamai, aš esu supratęs, kad žmonės prisigamino daiktų daug daugiau, negu žmoniai reikia. Daug daugiau. 10 kartų daugiau, negu iš tikrųjų reikia. Ir iš tikrųjų tas perteklinis vartojimas, jisai iš tikrųjų prie gero nedavė. Tai jūs stabdote ekonomiką. Nu, ne aš ką jūs mėčiai, bet komanda iš tikrųjų turi tokį ambiciją. Pauliau, kas čia jūsų galvoje kilo? Tai iš esmės dalymos ekonomika, jinai ir šalia vartojimo ekonomikos, nes tie pinigai jie niekur nedingsta. Jie tik tai vaikšto šiek tiek kita kryptimi, jie nebūtinai vaikšto pas pardavėją ir nueina iš pirkėjo pardavėjai, bet gali nueiti pirkėjui, arba šiuo atveju vartotojui, na, kaip tiesiog tam tikra prasme santykį keičia, ne pirkėjas pardavėjas, bet tiesiog... Ir iš kitos pusės galima žiūrėti, kad taip, tai yra stabdoma šiek tiek vartojimas, bet galima galvoti ir taip, kad vieną daiktą, kurio galbūt jūs negalite sau leisti įsigyti, dabar jūs galite įsigyti, nes galėsite atgauti už jį dalį pinigų. Tai čia visada yra tokie du svertai. Vakar dienos istorija atskridusi iš JAV, žmogus nusipirko būstą vien tam, kad jį nuomotų kitiems žmonėms labai trumpam laikui per dalyjimosi ekonomikos platformą. Jis puikiausiai per 4 metus jam grįžta pinigai. O kaip viskas veikia, Pauliau? Kokia ten yra, kaip ta rinka veikia apskritai? Jūs sukūrėt platformą, žmonės parašo, aš turiu, nežinau, slides, pačiūžas, automobilį ir ką? Tai iš esmės, kaip ir sakė, tai turi daiktą namuose, tarkim, slides arba automobilių, naudoja ties kelias dienas per savaitę. 5 dienas jisai stovi. Jūs mokat vien už tai, kad jį turi. Tai tam ir yra dalinuose LTE, kad jūs galite ten įkelti savo automobilį, nurodyti kainą, nurodyti, kam nuomojat, kokios yra sąlygos tos nuomos, kur jūs nuomojat Vilniui, gal jūs savo tik kaimynui norit nuomoti iš to paties namo, arba pažįstamui iš akies, arba savo draugui iš Facebook tinklo. Ir tas žmogus, kuriam reikia automobilio, jis ateina, žiūri, Aurimas nuomoja mašiną, taip mašina dažniausiai būna pigesnė negu iš nuomos punkto, plus jūs daug galit... pigesnė, ne? Šnekame daug, nes aš keliauju per pasaulį, esu pripratęs, kad iš manęs lupa po 100-200 dolerių per dieną. Kai aš vienas iš, sakysime, tokių faktorių, kodėl aš supratau, kad noriu ir naudotis, ir investuoti, tai kai pamačiau, kad gerą automobilį galima Lietuvoje gauti už 50 litų. 100 dolerių, 500 litų. Ir iš tikrųjų supratau, kad tai yra labai, labai naudinga abiem šalim. Ne tik tam žmogui, kuris turi automobilį, porą dienų per dieną išnumavęs gali keletą 100 litų tiesiog gauti, nežinau, pusryčiam savo. Gerai, kolegos, jūs čia pasakot labai taip viskas paprasta. Na, išnumuoji, gauni pinigus, tas, kuris nuomojasi, sumoka tuos pinigus. Iš kur pelnas atsiranda? Pelnas sistemai. Na, apskritai, platformai. Čiagi platformai, nu, jūs verslininkai, ne Caritas. Aš leisiu Pauliui mintį pasidalinti, iš savęs tik tai dadursiu, kad šiuolaikinė patirtis rodo, kad pelningiausia visi verslai, Google, Facebook ir panašiai yra nemokami. Atsiranda, kai įgyji kritinę masę, atsiranda labai daug žmonių, kurie naudojasi, yra begalė būdų pasidaryti iš to pinigus, taigi tikiu, kiek aš supratau, kad komanda šiuo metu optimizuoja į augimą, pavyzdžiui, dabar visi sandoriai yra nemokami.
Kitai žodžiais, jeigu tu per tą platformą išnaujoji automobilį draugui už 100 litų, tu tu visą 100 litų ir gauni. Reiškia, šiuo metu mokesčio sistema neėmė jokio ir būtent dėl to, sakysime, ta platforma gyvena tame tarp ir iš investicijų, tiesiog kad išaukti. O Pauliui leisiu papasakoti, kokia yra vizija, sakysime, kaip toliau čia galima. Kaip globis kol kas? Pauliu. Net yra rimtas darbas. Nu, tai galima pavadinti ir Facebook, kažkada reiškia buvo tik hobis, kol netėjo reklama. Twitteris iki šiol hobis, tada greičiausiai yra. Nors jie eina į biržą ir plašina. Aš dar priminsiu klausytojams, jog mes interaktyvus. 2-4-3-1-4-3-1 studijos telefono numeris, jeigu jūs kažkokių kritinių galbūt ar teigiamų minčių turite apie tokius dalykus, pasidalinkit. Mes laukiam jūsų skambučių. Taip. O iš esmės visa dalinimosi ekonomika yra paremta tuo, kad tokios platformos kaip Dalinuosi LT, jos užtikrina saugų pinigų judėjimą tarp nuomininko ir savininko. Ir iš esmės tada atsiranda paslaugų paketas, kurį galima šalia sandorio pristatyti. Tai pristatymo paslauga, valymas, daiktų laikymas, sandėliavimas, kažkokios užstato sistemos, tada dalyvavimas apsaugant sandorį ir panašiai, kur gali prisijungti trečios šalys, tada mokėjimo institucijos gali prisijungti, per kur pinigai gali vaikščioti. Tai, asme, tų kampų yra labai daug, nes paslauga yra, asme, jos kelias yra pakankamai ilgas, tai reiškia, tą kelią galima ir palengvinti, ir sutrumpinti, ir padėti jau iš verslo pusės. Kol kas vyksta labai paprastai, Lėja teisingai minėjo, mūsų tikslas yra skatinti žmonės tai daryti. Ir tas modelis, manau, kad jis ateis net ir iš tų pačių žmonių, nes jie pasakys, ko jiem reikia, kokios paslaugos jiem reikia labiausiai. Ir tada bus galima galvoti apie monetizavimą. Kolegos, labai laimingas esu, nes sulaukiam klausytojo skambučio. Labas vakaras. Labas vakaras. Jūs eteryje. Taip, Indrė, mano vardas. Norėčiau paklausti, dėl, vat, kad ir, tarkim, tas pavyzdys buvo apie automobilių nuomą, kad iš nuomos punkto ten moka po $100, o iš paprasto žmogaus ten galima gerokai pigiau. Bet vėlgi, iš nuomos punkto paimi, tu turi su draudimu, tvarkinga, išvalyta, prižiūrėta ir panašiai. Ir, pavyzdžiui, kaip jūs garantuosit, kad jeigu aš šiandieną išnuomosiu, ar kas garantuos, tarkim, jeigu aš šiandieną išnuomočiau savo automobilį kažkam, tai kaip bus su kažkokia atsakomybė, jeigu tam automobiliui kažkas bus padaryta? Arba ta, įbrėžta, ne, atveža, Indrė, jūsų automobilį, kas tada atsako? Geras labai klausimas. Jo, arba knyga, tarkim, išnuomoju knygą, man knyga apipila, tas pasidalinu, ne išnuomoju, pasidalinu, tarkim, knyga ir man, tarkim, ją apipila ir atneša apipiltą, kas už tai atsako. Tai gal pirk naują tokią taisyklę. Indrė. Gerai, automobilis, lėlė, bet kas čia, ta prasme, žinot, kas nusatys tada vertę, kas visą tai kompensuos kažkaip. Super klausimas, Indrė, pabūkit, dar gal kolegos, nežinau, atsakykit, labai geras klausimas, įbrėžė automobilį, man atvaro įbrėžtą, kas čia dabar? Jo, nu, iš karto pradėsiu, kad, sakysim, tokiais atvejais, tu tiesiog, kaip ir draudimo bendrovės, žiūri į kokia yra ekonominė nauda ir kokia yra ekonominis praradimas. Tai jeigu aplamai paėmus, sakysime, kiekvienam 1000 ekonominės litų vertės, mes prognozuojame, kad yra gal 100 litų ekonominės, sakysime, problemų. Ir kaip konkrečiai tai spręsti, ar per draudimą, šiuo metu platforma prisijima visą įsipareigojimą ant savęs. Kitai žodžiais, mes esam linkę. Jūs kompensuojat savo pinigais. Jeigu įbrėžė Indrės automobilį, jinai skambina jum ir sako, Ilja, man $200 kainavo. Tame tarpe investicija yra skirta ir tam, kad padengti, sakysime, tas žalas, nes iš tikrųjų mes vėlgi pradedam dirbti tą modelį, be abejo, pradedant yra labai svarbu garantuoti visapusiškas, kaip sakoma, naugas ir apsaugas. Ilguoju laikotarpiu, kai tų sandorių daugės, mes matysime, sakysime, kiek procentaliai vidutiniškai automobilių yra sugadinama, reiškia, kiek iš, sakysime, nuomos mokesčio reikia atimti pinigų mainais į draudimą ir tada tiesiog pasiūlyti tam pačiam vartotojui, ar tu nori, pavyzdžiui, rizikuoti, gauti šiek tiek daugiau, ar tu nori apsidrausti, pavyzdžiui, 10% nuo sandorio vertės skirti draudimui ir gauti šiek tiek mažiau, bet tada nerūpi tau galvos. Ilja, bet jūs įvertinot vieną. Indrė, jūs su mumis ar ne? Aš esu, taip. Gal dar kokių pastebėjimų kilo ar ne? Taip, dėl automobilio gal mes čia paėmėm tokį labai jau didelį pavyzdį, bet tarkim, gerai, tebūnė tai dviratis, vaiko žaislas, konstruktorius, puzlas. Nes aš, tarkim, vakar specialiai po to straipsnio pasižiūrėjau tą jų platformą ir ten yra labai daug smulkių daiktų. Tai čia, norint gauti, tarkim, iš knygos nuomos ten 1 litrą per dieną, tai ar jum apsimokės visą tai administruoti, drausti, prižiūrėti? Vat man biškutį va šitas klausimas, kad daug labai žmonių, ar nebijot, kad užkiš tiesiog
visą tą platformą tokiais smulkiais, menkaverčiais dalykais, kurie galbūt nėra žmonėm, bet kaip jūs sakot, reikalingi ir naudotini kiekvieną dieną, ir jie tiesiog, nu, šiukšlės bandys sukišti visas ir atsikratyti. Ir dar papildomai paskui Ilja sąskaitas išstatys tokias, kad... Jo, va būtent. Ačiū, Indrė, ačiū, kad pabuvo, tikrai miela, kad prisiskambinot ir pasidalijot savo nuomonę. Žiūriu, dabar naujausios žinios, bet mes prie Indrės klausimų ir pastebėjimų sugrįšim iš karto po jų. Čia Ilja Lars, Gedžeri, kuris ir investavęs į Dalinuosi LT platformą, apie kurią dabar mums pasako, ir jo kolega verslo partneris Paulius. Su mumis likite su Žinių radiju. Aktualioji valanda. Į studiją ir tęsiam mūsų laidą apie dalinimos ekonomiką. Kalbam toks pakankamai retas mūsų ausiai terminas, kurį čia bando įkultūrinti keletas verslininkų. Ilja Laursas investavo į Dalinuosi LT projektą ir Paulius Valatkevičius, jis čia su mumis, jis taip pat šitos platformos partneris, verslininkas, kuris ją vysto. Indrė mums skambino ir sakė, kad, na, įsivaizduokit, lietuviai čia vis tiek sulaistys knygas, sugadins, įbrėš, kas atsakys. Na, Ilja sakė, prisimu dalį atsakomybės, bet jeigu tos atsakomybės, nežinau, kiek dabar daiktų jau, milijonas vertės, man atrodo, daiktų jūsų platformoj. Tai jeigu čia masiškai žmonės puls laistyt knygas, tai aš nežinau, ar net tokiam verslininkui kaip Ilja Lars tai bus pakeliama našta. Pauliau, nesijuokit, bet ką atsakytumėt, Indrė, pakankamai rimti klausimai. Ne, iš tikrųjų, Indrės labai geras klausimas ir jis rūpi, galiu garantuoti, kad kiekvienam savininkui, kuris kelia daiktą, tai iš esmės Ilja užsiminė jau ir kalbėjo apie tą mechanizmą, kaip platforma pati įsikiša, tai mes kaip tik jį testuojam ir bandom, ir jis artimiausiu metu turėtų startuoti. Kitas dalykas, žmonės galvoja, kad na, tą knygą ar graštą ar automobilį išnuomos kažkokiam baubui. Nu, čia kaip vienas būna iš aspektų. Tai iš tikrųjų dažniausiai nuomojasi kaimynas, bendradarbis, pažįstamas žmogus arba pažįstamas, su kuriuo tu vis tiek turi ryšį. Ir žmonės iš tikrųjų pakankamai atsakingai tą daro. Tai lietuviai puikiai apmoka sąskaitas, žinom tą pagal statistiką. Jie atsakingai žiūri į tuos dalykus ir na, šiek tiek tas įvaizdis yra toks mūsų galvose susikurtas, kad bet jeigu jau lietuvis nuomojasi, tai jis būtinai ten arba mašinas paus iki dugno, arba knygą skaitys plėšydamas ir panašiai. Aišku, ta gali atsitikti netyčia. Labai yra aš variantas. Aš prisimenu, žinot, čia ne iš dangausgi šitos idėjos. Kažkas dviračius bandė padalinti čia. Tai, tai ar nebus čia panašiai ir su daiktai? Išneš daiktų už milijoną litų, ne iš tas platformas ryto. Nieko pikto negalvodamas, bet tiesiog tą analogą kažkaip dabar prisiminiau. Tai, ar tai, kas tinka Skandinavo ar Amerikos kultūrai, viskas tinka lietuviškai kultūrai? Tai galim prisiminę 2002 pavyzdį, o šių metų pavyzdį, ir tai dviračiai puikiai važiuoja ir dar nei vienas nedingo. Iš kitos pusės mes turim jau 300 sandorių, daugiau nei 300 sandorių po vakar puikios dienos. Ir irgi neturėjom nei vieno konflikto, kuris nebūtų įsispręsdęs tarp vartotojų ir net mums kištis nereikėjo į nei vieną sandorį, kuris pasibaigė, atsiskaitė, gražino daiktą ir yra sutartis, kuri yra generuojama automatiškai kiekvienam sandoriui, ten yra aprašytos nuomininko teisės ir pareigos, jis įsipareigojo pasirašydamas sutartį, kokia yra daikto vertė, nes savininkas ją nurodo ir ten pakankamai detaliai yra išdėstyta, kaip viskas sprendžiama. Plius kiekvienas savininkas pasirenka, kam jis nuomoja daiktą, nes mato žmogaus vardą, pavardę, mato jo Facebook profilį, tuoj matys reputacijos sistemą, ką apie jį sako kiti vartotojai, kurie naudojasi Dalinuosi LT paslaugo. Tai jau turės tokius tris galingus vertus ir kažkurio momentu dar įsijungs pati platforma. Kaip garantas, kad nei automobilio įbrėžimas taps galvos skausmu, nei sulaistyta knyga ir panašiai. Ir dar gal dėl tų šiukšlių trumpai užsiminsiu, kad tų smulkių daiktų, tai iš tikrųjų tie smulkūs daiktai jie ateina, bet žmonės patys greit labai supranta ir mes patariam, kas yra gerai, ką tikrai nuomosis. Tai na, vakar žmogus įdėjo plaktuką į svetainę. Tai tas plaktukas automatiškai svažiuoja žemyn, nebent kas nors nuomosis tą plaktuką. Nu, net meskim, gal atvažiavo jaunos panelės. Ir o šiaip, klausytojas laukia, bet labai trumpai atsakykit, kiek už mašiną prašytų už dieną?
Labai priklauso nuo mašinos, bet galiu pasakyti intervalą, tai yra nuo 35 litų iki 250. Gerai, klausytojų žodis. Labą dieną. Labą vakarą, jau manęs čia studijos šviesos kažkaip į dieną gražino. Labą vakarą. Labas vakaras. Jūs eterija. Taip, klausimą tokį turiu, kaip yra su mokestinė baze. Jeigu aš išnuomoju, tarkim, savo automobilį, aš gaunu kažkokias pajamas, kaip, ar aš moku kažkokius mokesčius, ar nemoku, kas moka tuos mokesčius, nes tai yra, kaip suprantu, legalu, tai kokia yra, nu, mokestinė bazė. Ačiū, bet man kitas dalykas dar įdomus, antra jauna moteris mums skambina kažkaip taip, jaunos moteris į šitą... Moteris labai praktiškos, dažniausiai nuo laidų ieško, tai matyt, pirmosis ir išvelgia naudą, pasigavo, klausykit, jaunos tai mamos, labai džiugu matyti. Idėja pasigavo. Tai dėl, atsakykit klausytai, kaip čia... iškrito net klausimas, jau matyt poilsio reikia. Apie mokesčius. Apie mokesčius, atsiprašau, taip. Iš tikrųjų taip, tai yra viskas legalu ir mes skatiname, kad viskas vyktų ir online atsiskaitimais, na, bankiniais atsiskaitimais ir kad viskas vyktų skaidriai. Tai mokesčiai apskritai dalinimuose ekonomikoje yra naujas klausimas, nes valstybė neturi praktikos ir ne tik Lietuva neturi praktikos, Jungtinės Amerikos valstijos neturi praktikos, Jungtinė karalystė neturi praktikos, Prancūzija neturi praktikos. Tai reiškia, kad būtent va, platformos kaip dalinuosi LT, jos formuoja praktiką. Ir valstybė ateis kažkuriu momentu šiuo atveju mokesčių inspekcija ir pasakys, kaip turi būti. Dabar yra taip, jeigu nuomojat namų ūkiui priklausančius daiktus ir negaunat reguliarių pajamų, na, pavyzdžiui, jūs iš manęs nuolat nesinuomojat mašinos, taip, bet atsitiktinai aš išnuomoju jum, kitą dieną išnuomoju Ilja ir per mėnesį daugiau nieko. Tai yra namų ūkio pajamos, kurios nėra apmokestinamos, bet nu, mano pozicija yra tokia ir aš visiems su kuo bendrauju ir kiekvienam bendruomenės dalinuosi ant LT bendruomenės narių, sakau, deklaruokit mokesčius kiekvienais metais, nesvarbu, jūs naudojatės platformą, nesinaudojat, parodykit, iš kur jūs gavot pinigus. Na, aišku, atsitiktinumas gali virs dėsningumu, beje, rytoj 8 ryte čia finansų ministras atvažiuos pas mus į laidą. Tikiuosi, kad jis dabar negirdi mūsų pokalbį, nes valdžia visą laiką pagauna idėją ir mokestėlį. Užduokit tokį klausimą, mums patiems tai būtų labai įdomu. Gerai, dar klausytojas užduot nori jums klausimą. Labą vakarą. Labą vakarą. O, ne moteris, sveiki. Tai jau ir vyrų pasiekė, susigaudė ir vyrai, ne? Klausom jūsų minčių. Na, čia vis topinės pasakų vienas dalykas yra, nežinau, kokie tikslai, aišku, čia galvoja, kad reklamą padarius triukšmą, paskui iš reklamos aš sakau uždirbs pinigus. Taip. Bet esminis klausimas, ar jūs kokius nors įpareigojimus kitose šalis prisimat, ar jokių neprisimat? Dėkui. Ta prasme, tie nuotojai, tie portalo, tie kai kuriejai, ar nors kokius įpareigojimus jie prisima patys, ar tik tai niekad jį paliečia paskelbė, o jūs ten jau tarpusavį aiškinkite su valstybės, su mokesčiais, su klientais. Gerai, kaip jūsų vardas? Mindaugas. Mindaugai, turit sekundėlę, pabūkit, jeigu netiks atsakymas, galėsit papildyti. Tai mes jau kalbėjom Indrijas, berods klausimas buvo panašus labai, tai mes užsiminėm, kad mes kaip tik kuriam sistemą, kai dalinuosi LT platforma pati bus kaip garantas, vykstant nuomos sandoriui, kad užstato sistema arba kažkokia kita forma, arba su partneriu, trečiai šali draudimo bendrovė, mes dalyvausim sandoriui. Tai neatsitiks, aišku, rytoj, nes tai yra pakankamai sudėtingas mechanizmas, kurį reikia laiko išdirbti ir išdirbo tik kol kas didžiausios pasaulio bendrovės. Tai, bet tas tikrai ateina, nes mes jaučiam atsakomybę, nes mes nenorim būti tik tai skelbimų lenta, kurioje ateina, susitinka ir išeina su mum nebendraudami, neklausdami, nesidalindami problemom ir panašiai. Tai mes suprantam, kad tai yra pagrindinis, vienas iš pagrindinių rūpesčių ar klausimų, ir mes tikrai įsprendžiam ir galim sakyti, kad artimiausiu metu jau turėsim sprendimą. Mindaugai, tikino ar ne jūs atsakymas? Na, čia yra, aš dar kartą sakau, iš utopinių pasakėlių vaikaičiam prieš miegą. Nes ar jie patys, nors kada kokio nors verslo yra nuomas darė ir nors kiek išmana, kaip tas viskas vyksta su klientūra ir Lietuvoj su valstybė, su mokesčiai, su policija ir su atsakomybė. Tikslai kitokie yra čia jų visai supranti, kad triukšmą pasidaryti. Mindaugai, nuomas, tai... jums atsakys Ilja Lars.
Jo, aš ką noriu pasakyti, kad šiais laikais be abejo, bet kokia bendrovė pradedantį darbą turi žiūrėti į savo darbą atsakingai. Bet kokia bendrovė atsako savo kapitalu. Savo kapitalas tai yra nuosavi privatūs pinigai investuotojų. Šiuo atveju investuotojų pakankamai dideliu esu aš. Ir tai reiškia, kad aš sąžiningai, sąmoningai įdedu savo pinigus, nemažus pinigus, į tai, kad kompanija iš tikrųjų turėtų resursų. Kadangi mes ruošiamės dar vienam investiciniam raundui, aš konkrečio sumos minėti negaliu, bet pasakysiu, kad nepaisant to, kad bendrovė yra labai jauna, bendrovė įvertinau šešiženklę sumą. Taigi jau pakankamai rodo, kad aš... Daugiau nei milijonas. Aš kol kas apsiribosiu dėl komentaro, nes iš tikrųjų tai yra jautrus klausimas dėl tolimesnių investicijų, bet ką aš noriu pasakyti, kad aš kaip perstininkas esu įnešęs labai didelį pinigų sumą ir tą pinigų sumą tame tarpe bus naudota tam, kad padengti, sakysime, sugadinimus, automobilių įbrėžimus ir panašiai, nes mes pripažįstame, kad mum besimokinant tokie įvykiai įvyks ir mes esame linkę savo asmeniais iš savo kišenės pinigais tą padengti, prisiimti. Kitais žodžiais, reiškia tam, kad... riziką prisima. Jo, be abejo. Kam jums reikia to klapato, kaip pasakytų senelė mano? Nu, matote, čia jau reikėtų šnekėti aplamai apie tai, kaip vyksta investicijos ir tiesiog pasakysiu, kad bet koks investuotojas, tikintis tam tikrų verslų, be abejo, rizikuoja savo asmeninę savo prakaitų uždirbta pinigų suma, nes jeigu verslo nepasiseka, nesvarbu dėl to, ar pasirodo, kad daiktai yra iš tikrųjų išvogiami. Skirtingai nuo kitų, sakysime, valdžios dalyvių, šiuo atveju mes prarandame savo investuotus pinigus. Gerai, ir vis dėlto apibendrinant, minutėlė liko prasmė viso to. Ką tai duos visuomeniai daugiau negu galimybę pasidalinti daiktais? Vis dėlto, ką tai kurs, kokią pridėtinę vertę sociumų jūs matot šitai turės? Aplamai pasakysiu, dar kartą pasikartosiu, kad šiuo metu žmonija, mano galva, yra priėjusi visiškai perteklinio vartojimo. Tai reiškia, kad vieni žmonės turi begalę daiktų, kuriais arba labai mažai vartoja, arba netgi Amerikoje atsirado fenomenas, kai tu kažką nuperki ir netgi aplamai nekarto nenaudoji. Tai žodžiais, moteris eina į šopingą daryti dėl to, kad apsipirkti ir gauti tos daiktus, kurie po to guli metų metais ir aplamai ne vieno karto nenaudojami. Tuo tarpu, teko matyti kita... vidutinio amerikiečio statistiką apie 3000 daiktų, kurių jam nereikia, jis turi namuose. 3000 būtent, daiktų. Būtent. Kitais žodžiais, viena žmonė dalis prisiperka daiktų, kuriais jum nereikia, nesinaudoja, arba jeigu naudojasi, tai gal 1% laiko. Kita žmonės pusė neturi prieimų ir galimybės. Pavyzdžiui, esu pamišęs fotografas. Fotografija yra labai blangus malonumas. Pavyzdžiui, kiekviena linzė, kurių reikia apie 10, kainuoja apie 10 tūkstančių litų. Realiai suprantu, kad man tos linzės reikia kartą į metus, kai važiuoju atostogos pafotografuoti gyvūnus. Viskas. Tai reiškia, kad pirmesius metus, 360 dienų, ta linzė guli kažkur tai, dulkėja, ir tai yra 10 tūkstančių litų, kurie neneša gražos. Tai yra, sakysime, tokia filosofinė projekto ir dalinimos ekonomikos pusė, kad vartojimas tampa atsakingu, kad vienu daiktu iš tikrųjų gali naudotis daug žmonių vienu metu ir nuo to nenukenčia nei vienas. Aš dar vieną kampą pastebėčiau, vis dėlto turtingesniam visuomenės sluoksniui, tai irgi galimybė pasinaudo daiktais. Būtent, o iš praktikos pusės, tai yra, sakysime, jeigu aš, pavyzdžiui, neturėčiau galimybę pirkti tokią linzę, netgi man tai yra brangu, tai yra labai brangu, ir jeigu būtų galimybė tą linzę tiesiog išsinuomoti už 100 litų, aš taip ir padaryčiau, nes man realiai reikia tos linzės 5 dienos į metus. Va, iš kitos pusės, tai yra irgi praktiška, nes įsigijus daiktą tu gali iš jo uždirbti. Tai sėkmės jums, ačiū, kad atvykote, Ilja Laurs ir Paulius Valatkevičius, mūsų tiesioginiai studijai, ačiū, kad klausotės aktualios valandos kiekvieną darbo dieną 17:05 mes per Žinių radiją. Žinau, vadinasi galiu. Žinių radijas.